vieneri metai. Taip, sustėjom. Nu tai ateikit atstovą iš visų galų. Įleisim iškilmingai. Klaipėda, Vilnius, Kaunas. Ateikite pagal rangą. Ir visi kiti. Pabaigėm kelmo šokius. Pabaigėm žiemą, pradedam pavasarį. Verčiamės žiemos į vasarą, įsivaizduojat. Koks ateina metas. Visi ženklai rodo, kad bus čia atėjo. Įsivaizduojat, kaip pasisekė. Na ir šlietui leiskime. Kelmo. Okay.